Vaidas Paulikėnas nebeturi ir šiauliams teks kamuolį persivaryti. Donatas Sabeckis. Stringa aikštės viduryje, perdavimas Gvezdauskui. Gerą ataką susikūrė Šiauliai. Dar Gvezdauskas pataiko iš 3 sezonus. Tai yra pergalingas metimas. Šiauliai švenčia pergalę. Štai tokia. Oho. Matant, kiek progų, kokių gerų progų susikūrė Žalgiris savo tolimoms atakoms. O, kaip gražiai kabino kamuolį Rokas Giedraitis Drew Gordonui.